Vaikeli, tu vaikeli, mielas vaikeli, autoritarinis, tu pažiūrėk, tas autoritarinis kiek Lietuvai padarė. Kiek padarė? Kiek padarė? Padarė Lietuvą ant kojų pastatė po karo. 1920 metais įstojo į Lietuvos komunistų partiją. Po metų areštuotas už komunistinę veiklą, iškalėjo 2 mėnesius, vėliau paleistas po policijos priežiūrą. Nu, kiek jums? Maždaug apie 20 galbūt vidurkis. O dabar fotografuoja mane, jie čia sustoja. Aš nedėsiu ragelį. Ir patrulį negalėtų atvažiuoti, jie čia su tortu, čia su tokiu klounu.